Sveiki, mėly Lietuvos ryto televizijos ir portalo Lrytas LT žiūrovai, su jumis sveikinasi dienos aktualių ir pokalbių laida Lrytas tiesiogiai. Šią savaitę vėl laidą vedu aš, Liucija Lenkauskaitė. Laidą pradėsime nuo pirmosios šios dienos temos – kraujo trūkumo. Pastarąją savaitę oro temperatūra Lietuvoje viršijo 30 laipsnių karščio. Įsibėgėjusi vasara lemia, kad nemaža dalis gyventojų jau išvyko atostogauti, todėl pastebima, kad kraujo aukojančių žmonių srautai sumažėjo. Tuo tarpu ligoninėse kraujo poreikis nemažta. Įprastomis sąlygomis patenkinti kraujo poreikį reikia, kad kraujo paukotų bent 300 žmonių per dieną. Tačiau nuo pastarosios savaitės tiek norinčiųjų nebesusirenka. Ypač kraujo trūkumas pasijautė didžiosiose Vilniaus ir Kauno gydymo įstaigose, kuriuose pacientų kiekis taigi ir kraujo poreikis didžiausias. Šiuo metu trūksta visų kraujo grupių kraujo, o ypač pirmosios bei antrosios, tiek teigiamos, tiek neigiamos. Ta proga mūsų studijoje šiandien svečiuojasi Ieva Linkevičiūtė, Nacionalinio kraujo centro medicinos gydytoja. Sveiki. Apatėlė. Ar tokia tendencija, kad vasarą sumažėjo aukojančių žmonių, pastebima kasmet? Iš tiesų, vertinant tiek praėjusių, tiek užpraeitų, tiek ankstesnių metų duomenis, matyti, jog šiltuoju metų sezonu kraujo donorų iš tiesų tendencingai mažėja. Apskritai mažėja ar tik vasarą? Tik vasarą būtent. O kiek žmonių apskritai reikia surinkti, norint surinkti kraujo donorystės akciją? Kiek paprastai tokios akcijos metu būna aukotojų per dieną, pavyzdžiui? Taip, tai organizuojant kraujo donorystės akciją, mes visada atsižvelgiame, jog kraujo donorų būtų bent jau 25. O šiomis dienomis? Šiomis dienomis jų iš tikrųjų yra sumažėję vos ne per pusę, taigi kraujo trūkumas yra itin didelis. Tai net nesusirenka net ir 20, ar ne, per dieną kažkur, jeigu jūs turit kažkokį punktą, pavyzdžiui, dabar sakėt, Kudirkos aikštėje, tai 20 per dieną net nebūna kartais. Taip, iš tiesų, praeitą savaitę net ir 20 kraujo donorų per dieną mūsų punktuose neteidavo. O kuriam laikui pakanka suaukoto kraujo, kad ir kiek jo bebūtų, jis turi vis tiek, aš įsivaizduoju, kažkokią tais galiojimo laiką, ar ne, datą kažkokią? Taip. Tai iš tiesų Nacionalinis kraujo centras aprūpina virš 70 Lietuvos gydymo įstaigų, tai iš tikrųjų yra labai daug. Ir tas kraujo poreikis, jis yra tiesiog nenuspėjamas, mes jo negalime prognozuoti, kadangi kraujas yra naudojamas ne vien planiniams atvejams, tačiau ir skubiems ekstriniams atvejams. Dėl to, kadangi ligoninės mums patikė tuos užsakymus ir patikė kraujo trūkumą, mes pagal tai vertiname ir tuomet organizuojame tas mūsų kraujo donorystės akcijas. Bet tas kraujas, kurį surenkate per akcijas ar pas save centre, ar ne, jis vis tiek kažkiek turi kažkokį galiojimo laiką, ar ne? Ar kaip jisai būna saugomas ir kiek laiko? Taip. Tai dauguma žmonių labai iš tiesų klysta manydami, jog mes iš karto paėmę kraują iš donoro, pilame tiesiai jį recipientui, tai tikrai taip nėra. Visų pirma, kraujas paimtas, jis yra skirstamas į komponentus, tai yra eritrocitus, leukocitus, kraujo plazma bei eritrocitus. Ir kraujas yra ištiriamas, tai pats visas ištyrimas ir suskirstimas į komponentus užtrunka vos ne parą laiko. Ir be abejo, mes kaupiame kraujo atsargas ir trumpiausiai galioja tai trombocitai apie 7 paras, ilgiausias galiojimas yra eritrocito apie 29-40 parų. Bet iš esmės tai praktiškai mėnuo ir tada jau viskas kaip ir pasenę būna, ar ne? Taip. Bet ar šiuo metu jūs susidurėte su ta problema, kad turite pasenusio kraujo, ar... Iš tiesų, su tokia problema, kaip pasenęs kraujas, mes praktiškai iš vis nesusidurėme. Tai yra, pilnai patenkiname ligoninės poreikius ir visą laiką tas kraujo trūkumas yra iš tiesų jaučiamas. O šiuo metu ypatingai, be abejo. Ir absoliučiai visas kraujas jūsų gautas, jisai yra išskirstomas į tuos komponentus. Kraujas toks, koks jisai yra paduodamas, žmogui nėra suleidžiamas. Tikrai ne, tikrai ne. Kam naudojamas jisai? Jūs jau minėjote, kad ir ekstratijams kažkokiems ir matyti lėtinėmis lygomis, sunkiomis lygomis sergantiems žmonėms. Kaip jis, pavyzdžiui, skiriasi, kiek reikia žmogui, tarkim, po avarijos, ar kiek reikia žmogui ten gimdyviai kokiai?
Taip, tai iš tiesų, kaip ir minėjau, kraujas yra naudojamas tiek planiniais atvejais, tiek neplaniniais atvejais. Kalbant apie ekstrinius atvejus, tai daugiausia kraujo yra sunaudojama apsinuodijimų įvairių traumų, autoįvykių metu sužalotiam žmonėms. Taip pat labai daug kraujo prireikia gimdyvėms. Tarkim, kaip pavyzdį galėčiau pateikti tai, jog vienai gimdyvei gali prireikti net nuo kelių iki kelių dešimčių kraujo donorų kraujo. Tai iš tiesų skaičiai yra labai įspūdingi. Taip pat labai daug kraujo yra sunaudojama vėžius sergantiems žmonėm. Ir reikėtų, aišku, pabrėžti, jog kraujas yra perpilamas tiek jauniems asmenims, tiek vyresnio amžiaus. Tai žodžiu, išeina taip, kad Lietuviai atostogauja, niekas labai mažai žmonių aukoja ir per visą dieną stovėdami, tarkim, Kudirkos aikštėje ar kokiame nors prekybos centre, jūs šiuo metu, pavyzdžiui, galėtumėte padėti vienai vieninteliai gimdyvei, yra tiek mažai kraujo. Iš tiesų taip, kadangi vertinant tai, jog aprūpiname vos ne visas Lietuvos gydymo įstaigas, tai tas kraujo trūkumas gali turėti iš tiesų labai liūdnas pasekmes. Ką žmonės turėtų žinoti prieš eidami aukoti kraujo vasaros metu, nes kaitra šiandien oras geresnis, bet šiaip kaitra žada grįžti, ką būtina žinoti žmogui prieš aukojant? Tai tiek vasarą, tiek kitų metų periodų labai svarbu, kad žmogus pats jaustųsi sveikas, būtų pailsėjęs, pavalgęs, atsigėręs pakankamą skysčių kiekį, o vasaros laikotarpiu, ypač per tuos didžiuosius karščius, rekomenduojama gerti ypatingai didelį kiekį vandens. Taip pat nepamiršti, jog esant karščiam žmogus daugiau išgarina vandens, daugiau prakaituoja, dėl to be abejo labai svarbu atstatyti ir tą mineralų kiekį. Dėl to reikėtų daugiau galbūt mineralinio vandens pagerti ar tam tikrų elektrolitų gėrimo. Ar gerai aukoti kraujo, ką tik grįžus iš atostogų, įdant apie tai jau kalbėjome prieš tai, ar kaip tik reikėtų geriau paukoti prieš išvažiuojant, ar yra kažkoks skirtumas ir ką jūs patartumėte kaip medikė? Iš tiesų didelio skirtumo nėra. Prieš važiuojant atostogauti tikrai galima duoti kraujo, tačiau reikėtų atsižvelgti tai, ar nebuvo daryti tam tikri skiepai, tarkim nuo geltonojo drugio, nes tuomet kraujo donorystė turi būti atidedama bent jau mėnesio laikotarpiui. Tačiau jeigu skiepų kažkokių nebuvo daryta, tai tikrai galima duoti kraujo prieš atostogant, tai nesugadins atostogų. O kalbant apie tai, ar grįžus galima duoti po atostogų kraujo, tai tikrai galima duoti kraujo, to labiau, kad žmogus būna daugiau pailsėjęs, atsipalaidavęs, grįžta geros nuotaikos. Tačiau vėlgi reikėtų nepamiršti to, jog būnant kai kuriuose šalyse, tarkim kaip Italija, Prancūzijos tam tikri regionai ar kitos šalis, grįžus po jų negalima duoti kraujo bent jau 28 dienas. Kodėl? Dėl tam tikrų ligų. Mhm. Tai tarkim, kaip pavyzdį galėčiau pasakyti, vakarų Nilo karštinė, po kurios turi būti atidedama bent jau 28 dienom kraujo donorystė. Tas inkubacinis periodas, taip, ar ne, per kurį pasireikštum. O sakykite apskritai, ar visas jūsų gautas, paukotas žmonių, dosniai paukotas žmonių kraujas yra tinkamas vis dėlto naudoti, ar yra dalis, kuris tiesiog yra netinkamas? Be abejo, tiek patys donorai yra ne visi tikrai tinkami. Galėtume, tarkim, paimti praeitos savaitės pavyzdį, kuomet buvo mūsų rengta vieša akcija, mūsų renginys turas tai yra, kur vyko Vinco Kudirkos aikštėje ir iš 100 atėjusių kraujo donorų galėjo duoti tik tai 75 žmonės. O to priežastis yra labai įvairios. Dažniausiai tai yra žemas hemoglobinas, netinkamas kraujospūdis, pulsas, kitos būklės, dėl kurių negalima duoti kraujo. Bet vadinasi, iš 175% galėjo duoti, tie 25 negalėjo, bet iš tų 75%, juk jūs vis tiek paimat 50, jeigu neklystų, mililitrų tyrimams, ar ne? Ir po tų tyrimų, ar jūs dar kažkokią dalį to kraujo atmetate ir kokia ta dalis, ar jį kinta, ar yra pastovi? Be abejo, mes atliekame kiekvienam donorui labai brangius kraujo tyrimus. Ir juos atliekame net ne vieną kartą, kadangi be abejo norime nepakenkti recipientui. Ir iš tiesų nemaža dalis būna kraujo, kuris yra netinkamas ir paprastai tai yra dėl infekcinių žymenų.
vertinant praeitų metų duomenis, tai yra 2018 metų duomenis, pavyzdžiui, tam tikrų lygų kaip hepatitas B ir C, tai radome net 70 atvejų, tai yra pakankamai nemažai. Tai hepatito B, tiek C. Tos žmonės apie be tai? Be abejo, taip. Mes kiekvieną asmenį tuomet kviečiame atvykti pas mus į nacionalinį kraujo centrą gydytojo konsultacijai ir tuomet informuojame asmenį, nukreipiame, teikiame jam rekomendacijas, ką toliau daryti ir nukreipiame jį į tam tikrą gydymo įstaigą. O dar grįžkime prie tų vasariškų temų. Jeigu žmogus, pavyzdžiui, per tas atostogas perkaito, pavyzdžiui, gavo saulės smūgį ar šilumos smūgį, ar jam verta grįžus aukoti kraujo, ar jis gali jau tai daryti, o jeigu negali, kiek laiko vertėtų palaukti? Sakėte, tarkim, ties Nilo karštinė 28 dienos. Pavyzdžiui, ties tokiomis labiau, pavadinkime, populiaresniais dalykais, kaip saulės perkaitimas, kiek laiko duotumėte? Tai iš tiesų po saulės to smūgio nerekomenduojama duoti kraujo. Žmogus iš tiesų kiekvienu individualiu atveju yra labai skirtingai, kada tas žmogus atsigaus ir kada pradės jaustis gerai, būtent vertinant šitą būklę po saulės smūgio. Tai kaip ir minėjau anksčiau, svarbu, kad žmogus pats labai gerai jaustųsi. O koks apskritai turėtų būti donoro pulsas ir spaudimas, kad jisai būtų tinkamas duoti tą kraują? Taip, tai pulsas donoro turėtų būti nuo 50 iki 100 kartų per minutę. Jis be abejo turi būti ritmiškas. Turi būti apskritai. Taip, kalbant apie spaudimą, tai viršutinis sistolinis kraujo spaudimas turi būti nuo 100 iki 180, o apatinis arba diastolinis dar vadinamas turėtų siekti nuo 50 iki 100 mm gyvsidabrio stulpelio. Aš kadangi nuolatinė donorė esu, tai žinau, kad visada patikrinamas jis yra prieš duodant, tai tikrai žmonės gali dėl to nesijaudinti ir patiems nereikia to matuotis. O apskritai dar ne tik lietuviai važiuoja svetur atostogauti, bet ir užsieniečiai čia pas mus atvažiuoja atostogauti. Ar gali jūsų centre arba jūsų tose palapinėse paukoti kraujo užsienio gyventojai, užsienio žmonės? Be abejo, tikrai gali ir iš tiesų labai džiaugiamės, jog nemažai sulaukiame užsienio piliečių. Tačiau, kaip ir minėjau anksčiau, labai svarbu atkreipti dėmesį į tai, kokiose šalyse jie lankėsi paskutinį kartą. Bet visą tai žmonės pažymi savo donoro anketoje, kurią vertina medicinos gydytojas ir jis priima tą galutinį sprendimą, galima duoti kraujo ar negalima. Taigi žmonės neturėtų baimintis, jie gali ateiti ir mes tikrai visą tai vertinsime. Dar pakalbėkime apie tuos mitus įvairiausius. Sakoma, kad kraujo aukoti tai kenksminga organizmui. Ką tai galėtumėte pasakyti? Tai iš tiesų tų mitų yra labai įvairių. Ir jau nuo pat senovės kraujo donorystė buvo bene vienintelis gydymo būdas nuo daugelio ligų. Tai, o šiais laikais jau yra moksliškai netgi įrodyta, jog kraujo donorystė ne tik nekenkia, tačiau ir turi labai daug naudos paties donoro sveikatai. Kiek laiko derėtų palaukti nuo paskutinės, pavyzdžiui, mėnesinių dienos? Čia moterims aktualus klausimas ir taip pat, jeigu moteris vartoja kontraceptikus, tabletes ar apskritai, ta prasme, kurie įeina į kraują kontraceptikai, ar ji gali duoti kraujo ir, žodžiu, koks jūsų atsakymas kaip medikės? Taip, tai visų pirma, kalbant apie pačias mėnesines, tai moterims nėra draudžiama duoti per mėnesines kraujo, tačiau nėra rekomenduojama, nes ir pati praktikoje esu susidūrusi, jog duodant menstruacijų ciklu gali pablogėti moters sveikata, gali užeiti spazminiai pilvo skausmai, todėl geriausia palaukti, kol baigsis menstruacijos ir galima iš tikrųjų ateiti iš karto duoti kraujo. Ir mes ištiriame hemoglobino kiekį kraują ir pažiūrime, ar tiesiog ar moteris nėra nukraujavusi, ar jinai tinkama būti kraujo donore. O kontracepcija, ar ji kažkiek veikia tą kraują, ar vis dėlto saugu duoti tokio kraujo? Iš tikrųjų saugu duoti kraujo ir tai didelės įtakos neturi ir tikrai vartojant kontraceptikus moteris sėkmingai gali duoti kraujo. Vėlgi dar vieną mitą radau. Ar tiesa, jog tapus kraujo donoru ir pradėjus reguliariai duoti kraujo, jo organizmas pradeda gaminti daugiau ir negalima nutraukti donorystės?
Iš tiesų, šitas mitas yra pakankamai populiariai nuskambėjęs, tačiau visgi tai yra tik tai mitas, nes nėra mokslinių duomenų pakankamumo ir pagristumo, kad iš tiesų žmogaus organizmas priprastų prie to nuolatinio kraujo davimo. Nebent žmogus gali priprasti prie gerų darbų darimo. Ir dar, kas yra donoro pažymėjimas, kraujo donoro pažymėjimas ir kuo jis naudingas, ar jūs jį išduodate ir kaip jį gauti? Tai kraujo donoro pažymėjimas tai yra dokumentas, tokia knygutė, kurią donoras gali gauti atvykęs pas mus į Nacionalinio kraujo centro registratūrą ir išreiškęs prašymą gauti šią knygutę. Jam gauti reikalinga yra foto nuotrauka ir jis yra svarbus tam, kad pas žmogus, pas donoras tiesiog orientuotųsi, stebėtų, kiek jis kartų yra davęs, kada paskutinį kartą yra davęs, nes, kaip žinia, turi praeiti tam tikras laiko kiekis tarp kraujo davimų, tai tiesiog padeda pačiam žmogui susiorientuoti. Ar žmogus sirgęs piktybinė kraujo liga, tačiau pasveikęs ir jau ilgus metus esantis sveikas, ar jisai gali aukoti kraujo? Prasirgus piktybinėmis ligomis iš tiesų nerekomenduojama duoti kraujo, siekiant ne tik pakenkti, tarkim, pačiam recipientui, tačiau siekiant apsaugoti ir donoro sveikatą. O pavyzdžiui, gelta? Prasirgus gelta tikrai galima būti kraujo donorais. Taip. Iš tiesų dauguma žmonių galvoja, kad negalima ir atėjo labai nustemba, nes, sako, vaikystėje prasirgau gelta ir galvojau, kad niekada negalėsiu būti kraujo donoru. Nes tarsi seniau nebuvo galima, taip, ar ne? Taip, anksčiau tikrai nebuvo galima, tačiau dabar tikrai sėkmingi donorai mūsų yra prasirgę gelta. O žmonėms su hepatitu ar B ar C, kokia jų situacija? Kurie sirgo turėjo, aš kadangi ten medikė, nežinau tų ligų tiksliai. Iš tiesų, po prasirgus tiek hepatitų B, tiek C, negalima būti kraujo donorais. Tačiau jeigu, tarkim, pas žmogus net nežino, kad jis prasirgęs ar nežino, kad jis serga, mes tikrindami jo kraują atrandame šią infekciją ir tuomet uždraudžiama donorystė yra visam laikui. Ir kokių dar yra atvejų, kokių dar ligų, kurių, pavyzdžiui, atvejai žmonės negali vis dėlto duoti kraujo, galbūt mes tiesiog nežinome, ar, pavyzdžiui, tuberkuliozės irgi žmogus gali, negali duoti, nors tai yra tarsi ne kraujo liga, plaučių liga, bet... Taip, tai iš tiesų po tokių sunkių infekcinių ligų kaip hepatitas B, hepatitas C, sifilis, tuberkuliozė, nerekomenduojama duoti ir net negalima duoti kraujo. Taip pat negalima duoti kraujo sergant sunkiomis širdies kraujagyslių ligomis, esant ar buvus insultui. Iš tiesų yra nemažas sąrašas tų ligų, po kurių negalima duoti kraujo, tačiau kiekvieno individualiu atveju sprendžia tai mūsų kraujo centro gydytojas, įvertinęs donoro apklausos anketą. Ir tada pabaigai, kur galima šiuo metu paaukoti kraujo? Šiuo metu galima paaukoti kraujo mūsų Nacionalinio kraujo centro punktuose Vilniuje, tai yra Žalino gatvėje 34, Upės gatvėje 9, taip pat galima paaukoti naujajame mūsų Kauno punkte, bei mes nuolat organizuojame mūsų viešas kraujo donorystės akcijas ir mūsų dabar pats artimiausias didesnis toks renginys nusimato Kaune, kuris vyks jau poryt, tai yra trečiadienį, birželio 19 dieną. Tai iš tiesų labai visų laukiame. Gerai, tai ačiū Jums, o dabar laidoje trumpa pertrauka, po kurios grįšime ir kalbėsimės apie didžiausias plaukimo klaidas, kurias darome vandens telkiniuose kaitros metu. Likite su mumis. Tęsiame laidą Rytas tiesiogiai. Praėjusią savaitę Lietuvoje buvo itin karšta. Temperatūra vietomis kilo iki 35 laipsnių. Deja, namo grįžo ne visi prie žerų atsivėsinti patraukę žmonės. Savaitgalį Lietuvoje ugnegesiai iš vandens telkinių ištraukė 8 nuskendusius žmonės. 5 vyrai nuskendo penktadienį, dar 3 šeštadienį. Agentūra BNS skelbė, kad nuo gegužės pradžios Lietuvoje iš viso jau nuskendo 31 žmogus, iš jų 5 nepilnamečiai. 8 skęstančių žmonės pavyko išgelbėti. Daugiausia žmonių nuskęsta šiltuoju metų laiku – gegužės, birželio, liepos ir rugpjūčio mėnesiais. Per šiuos mėnesius pernai nuskendo 85 žmonės, o per visus metus 131. Ta proga mūsų studijoje šiandien vieši Lina Bielinienė,
baseino olimpinė pradžia vadovė ir plaukimo trenerė. Sveiki. Labadiena. Tai pradėkime tada nuo pačios esmės. Kokia yra didžiausia žmonių klaida, kurią jie daro, kai eina į ežerą karštų vasaros metu? Ar įmanoma įvardinti tą vieną klaidą, o gal jų yra kelios? Tikrai vienos klaidos nėra. Pagrindinės klaidos yra kelios ir jos būtų galbūt taip pat kiekvienais metais tos pačios įvardyjamos, kad žmonės neįvertina savo galimybių ir kad elgiasi nesaugiai vandenyje. Tai čia būtų tokia pirmoji klaida, kad tu pervertini save, ar ne? Dažnai taip. Ką reikėtų padaryti prieš brendant į jūrą ar ežerą? Galbūt yra kažkoks kaip ritualas, kurį padarė žmogus, bus saugesnis vandenyje? Tokio kaip ritualo nėra. Dažnai būna taip, kad įkaitęs žmogus lipdamas į vandenį gauna, organizmas gauna šoką, ane? Nes vanduo yra vis tiek šaltesnis, vėsesnis, o kūnas yra labai įkaitęs. Tai pasiūlymas yra lipti į vandenį šiek tiek. Po mažą žingsnelį, apsipratinant, kad nebūtų kūnui tokio didelio šoko ir kad organizmas negautų labai didelio šalčio smūgio, ne, dėl ko atsiranda mėšlungiai ir įvairiausios nemalonios kūno situacijos. Kaip tą daryti pamažėlę? Ar reikia pradžioje tik įbristi? Ar kaip jūs, pavyzdžiui, pati elgiatės? Šiaip aš pati tai elgiuosi galbūt neteisingai, nes mėgstu iššokti į vandenį ir neapsišlakstant po truputėlį, tačiau aš niekados nešoku į gilumą, aš tai darau visą laiką, kur yra seklu ir saugu. Apsišlakstyti, po truputį pripratinti rankas, kojas, veidą, kad organizmas priprastų prie oro ir vandens skirtumo. Prieš laidą grimerinėje girdėjau, kalbėjote apie savo ir savo dukters patirtį, kai ji kartą iššoko į vandenį ir papasakokite tą istoriją. Tai buvo prie jūros, mano dukra plaukė gerai, mes buvome prie jūros ir besimaudant jinai pateko į duobę, kur prarado visai pojūtį, dugno nesiekė ir vaikui buvo šokas. Gerai, ką jinai padarė, turbūt prisiminė mūsų begalinį kartojimą, ką reikia ir kaip reikia elgtis, jinai iškėlė ranką į viršų. Paklausius, kas nutiko, kodėl neplaukiai, kodėl nesistengiai gelbėtis, jinai sako, mama, man buvo toks šokas, kad nežinojau, ką daryti. Tai parodo net ir mūsų pačių vaikai, net ir mes patys tokioj situacijoje galime elgtis nenumaldomai, nenuspėjamai ir nežinodami, ką daryti. Pagrindinis dalykas tai yra ramybė, reikia stengtis kuo ramiau išlikti tokioje situacijoje. Bet taigi nėra kasdieninė situacija. Mes žinome, kad sukeltas šokas emocijos duoda savo. Bandykim nurimti, bandykim rasti tą tokį lengvą kvėpavimą, kad galėtumėm pasižiūrėti, apsidairyti ir pagalvoti, ką mes turėtumėm daryti. Ir pasidalinote ir kitą istoriją su tamsiu vandeniu. Ir kai irgi gerai mokantis žmogus, jisai pasimetė dėl tos spalvos vandens, ar ne? Taip. Gerai mokantis plaukti žmogus baseine, jisai mato dugną, jisai mato sienas, jis mato skiriamąsias juostas, kur gali pasilaikyti, priplaukti arčiau kranto. Ežerai dėja pas mus dažniausiai yra labai tamsus. Ir mes įlipę į vandenį mes pasimetame, nes nežinome, nieko nematome, nei dugno, nei aplinkos, nieko. Tai dėl to reikia labai labai išlėto po truputį įvertinti visą situaciją. Ar saugu kaitros metu eiti į ežerą, jei žmogus dar tik mokosi plaukti? Ką, pavyzdžiui, savo baseine sakote žmonėms, kurie dar mokosi treniruotėse? Šiaip į ežerą lipti yra saugu, jeigu tu įvertini, kur tu esi ir koks tai yra gylis. Nes į nepažįstamas krantas yra visą laiką nesaugu, nes vienoje vietoje aš siekiu dugną, kitoje vietoje jau galiu nebepasiekti ir man neužteks jėgų daplaukti iki kranto. Tai visą laiką įvertinkite tiek, kiek galite ir įvertinkite tai, ką galite. Ypač vaikų atveju tai yra, ane, kad tėvai turėtų stebėti vaikus, matyti vaikus ir po žingsneliu jau gali būti duobė, kurioje akimirką galim nepastebėti ir vaikas gali niurktelti po vandeniu, gali atsirasti kitas, kas užgaus ar kažką tai, todėl visą laiką
įvertinkim gylį ir savo galimybės. O ką savo treniruotėse vaikams sakote? Nes spėjau vis tiek klausė jūsų, kad kada jau mes galėsim plaukėti, pavyzdžiui, ką jūs jiem, kaip jūs mokote? Šiaip aš visą laiką ir savo darbuotojams, ir su visais aplinkiniais treneriais ir pažįstamais mes kalbam, kad vaikus ir suaugusius pratinkime plaukti iš gilios vietos, iš tos gilios vietos, kur yra saugu, į krantą. Kad mes pratintumės, priprastumėm prie vandens ir jaustumėmės saugiai. Niekados nešokti į vandenį toj vietoj, kur mes nepažįstam dugno. Toj vietoj, kur aš nepažįstu ežero ar kranto. Nes nuo tiltelio šokant gali atrodyti, štai šalia šokantis žmogus, jisai nušoko saugiai, o aš nušokau pusmetriu į šoną ir ten buvo akmuo, sekluma, buteliai, dar kažkas ir dėl ko įvyksta nelaimės, traumos ir įvairių situacijų. Pakalbėkime apie poilsį su vaikais. Jei tėvai brenda į ežerą, ar saugiau vaikus palikti krante, ar kaip tik geriau eiti į vandenį drauge? Šiaip aš manau, kad reikėtų galbūt pradžiai nusimaudyti kartu, kad vaikas nelauktų, kad aš noriu maudytis, o tu vat įlipęs esi. Bet vėlgi, ar aš esu užtikrintas, kad man būnant vandenį vaikas neįlips į vandenį? Galbūt aš būsiu nuplaukęs keletą metrų tolėliau, o vaikas niurktels. Dėl to, jeigu neturite, kas prižiūri tuos vaikus, arba jeigu nesate tikri, kad jūsų vaikas išsilaikys ant vandens, manau, lipkite kartu, maudykitės kartu ir prižiūrėkite kartu vaikus. O ką geriausia daryti, čia pereinant prie tų tokių labai specifinių techninių klausimų, ką geriausia daryti, jeigu vandenyje sutraukia kojos, konkrečiai, pavyzdžiui, blauzdos, pėdos, raumenį? Mėšlungis tai yra tikrai labai labai skausmingas vandenyje. Daugelis žmonių net sausumoje nėra patyrę mėšlungio skausmo ir jie nežino, ką tai reiškia. Vandenyje sutraukus mėšlungiui tas skausmas lyg dvigubai padidėja, nes vanduo yra vėsus, jisai kojas arba kūną sutraukia taip stipriai, kad tu nežinai, ką daryti. Pagrindinis dalykas – reikia gultis ant nugaros, stengtis ramiai kvepuoti, atsipalaiduoti ir leisti raumeniui atsipalaiduoti. Įtempiant raumenį ir atleidžiant, kad raumuo atsipalaiduotų ir kad galėtum pasikviesti pagalbos. Gulint ant nugaros, kodėl tai reikia daryti? Nes tai yra lengviausias atsipalaidavimo būdas. Tu gali gulėti, tu ramiai gali kvepuoti, tu gali kviestis pagalbą, kai tavo veidas yra vandeny, tai yra mažiau šansų, kad tu gausi gurkšnį ir kad atsitiks dar viena papildoma nelaimė, kur tau reikės kosint ar dar kažką bandant gelbstintis, bandant rasti kažkokią dar priemonę, kaip išsigelbėti. O tas kvepavimas turi būti gilus labai, į plaučius labai, ar kaip tik paviršinis tokio? Ne, atveju? Tai turi būti normalus, eilinis kvepavimas, taip kaip mes vaikštome, taip kaip mes bėgome, nereikia stengtis įkvėpti daug oro. Normaliai, ramiai, nieko neperspaudžiant. O ką daryti, jeigu jūroje pasijuto žmogus pajunta, kad skauda širdį ir galbūt tai yra tas vadinamas širdies spazmas, širdies mėšlungis, ką tokiu atveju daryti? Nieko nepakeisti, reikia stengtis lygiai taip pat gultis ant nugaros, ramiai kvepuoti, galbūt truputėlį giliau įkvėpti, kad gauti daugiau deguonies ir stengtis irtis link kranto ir kviestis pagalbą. O ką daryti, jau šiek tiek kalbėjome apie tai, jeigu žmogus papuolė į tą vadinamąją duobę jūroje ir jaučia, kad jis srovė traukia į jūrą. Tikrai dažnai žmonės tokioje situacijoje labai supanikuoja ir bando irtis atgal į krantą, ar ne? Ar tai yra klaida? Taip, tai yra viena iš didžiausių klaidų, nes turbūt ne vienas esate įlipę į upę ir stovėja prieš srovę. Plaukti prieš srovę yra labai sunku. Srovė, jinai, jūroje srovė, jinai nėra labai ilga. Ir jeigu jūs tempia į jūrą, į gilumą, žinoma, mes pradedame panikuoti, nes mane tempia į jūros gilumą. Ne, atsipalaiduokite, ramiai kvepuokite ir leiskite srovę jūs nunešti truputėlį giliau. Leistis, kad nuneštų truputėlį giliau arba bandyti vietomis išplaukti iš srovės. Bet turite ramiai kvepuoti ir nesistengti priešintis dideliai sroviai. Svarbiausia, kad negautumėt gurkšnio ir kad nebūtų, kad jūs nardina po vandeniu. Taip, gali ir tas nutikti. Banga jūroje, dar kažkas. Vėl išnyram, įkvepiam oro, stengiamės gulėti kuo ramiau ir jūs išplaukę iš srovės galėsite nuplaukti į šoną ir tada išlipti iš vandens. Tuo metu galbūt tikėkime, kažkas pamatys, pagalba ateis, gelbėtojai ar kažkas iš pašalies.
O jeigu net gerai mokantis plaukti žmogus, pavyzdžiui, nuplaukia, mes su draugais dažnai, kai būname, jie tikrai labai toli plaukia į ežerą. Ir pavyzdžiui, jeigu pavargsta žmogus grįžti į krantą, viskas gerai, vanduo ramus, bet jis tiesiog pavargo. Ką jam daryti? Atsigulkite ant nugaros, ramiai kvepuokite, atgaukite jėgas ir gulėdami ant nugaros jūs visą laiką galite palaipsniui irtis link kranto. Gali padėti draugas. Panika žmogus skandina. Neskandina ir laiko virš vandens ramybę. Dėl to, jeigu aš ir moku labai gerai plaukti, aš turiu būti rami, nepanikuoti. Panika žmogaus kūną daro labai sunku ir neleidžia atsipalaiduoti raumenims. Galbūt verta kažkokį net signalą sutarti su draugais ar ne, kažkokį... Mato, dažniausia žmonės nepagalvoja, kad tie signalai gali būti teisybė. Jeigu mes visi gerai mokame plaukti, mes šmaikštaujame, juokiamės vandenyje, bet nepamirškime, kad iki nelaimės yra tik vienas mažas žingsnelis. Todėl niekados ir vaikams sakome, nevartokite bereikalingai žodžio skęstu, man yra blogai, man reikia pagalbos vandenyje. Tai turi būti tik tuo met, tai iš tikrųjų, kai aš mokausi ir kai man reikia išmokti šitą, arba kai man reikia tikrai pagalbos. Ir dar pakalbėkime tada jau apie tą gelbėjimo situaciją. Jeigu iš tiesų draugas skęsta ir jūs puolate jo gelbėti ir jaučiate, kad pačiam darosi sunku, pavyzdžiui, tas žmogus labai muistosi natūralu, ar ne, jisai panikuoja, bet nuo to sunku darosi jums irgi jį išlaikyti. Ką tokiu atveju patarėte daryti žmonėm? Šiaip gelbėjant reikia tikrai įvertinti savo galimybės, ar tu gali padėti tam žmogui, ar nebus taip, kad dėja turėsime du skenduolius. Gelbėjant nebijokite apsvaiginti žmogaus, trenkiant į veidą, kad žmogus truputėlį apsvaigtų ir jūs galėtumėt ramiau jį pargabenti į krantą. Atsipalaidavęs žmogus jisai bus lengvas. Jeigu jūs jį apsvaiginsite smūgiu į veidą, tai tuomet jūs lengviau jį galėsite pasiguldyti ant nugaros, jisai galės kvepuoti ir jūs galėsite jį partemti į krantą. Jis kaip plūduras. Taip, jisai tuomet bus lengvas kaip plūduras. Nes žmogus šoko būsenoje yra labai įsitempęs ir jėgų turi be proto daug. Net ir kaip gerai aš plaukčiau, kartais gali būti, kad man tų jėgų nepakaks. Dėl to ir patarė visi gelbėtojai ir mes žinome, kad apsvaigintas žmogus, dėja, bet yra saugesnis ir lengviau pargabenti į krantą. O ar patarėte žmonėms, ar verta apskritai bandyti, jeigu, pavyzdžiui, pats jauti, kad nenori į tą vandenį šokti, nes tavo jėgos nėra atitinkamos išgelbėti tą žmogų, ar patarėte žmonėms naudoti kažkokias pagalbinės priemonės, kažkokią lazdą, ar mesti kažkokį pagalį, ar tai yra... Taip, visa tai, kas yra plūduriuojantis virš vandens, tai yra pagalba. Jau įsikipti, įkvėpti oro papildomai, tas pats gelbėjimo ratas, tas pats plaukmenukai kažkokie, kur aplinkui būna ežeruose, tie patys plūdurai kažkokie, tai kuri gali paduoti ar ilgą virvę ten partemti, ne, tai yra pagalba ir tai yra saugiau, negu stovėti ir nieko nedaryti. Bet pirmoji eilė, užtikrinkit tai, kad jūs pakvietėt pagalbą ir kažkas ateina į pagalbą jums dar. Ir dar pakalbėkime pabaigai apie bendrinį tokį, bendrinę temą, apie apskritai lietuvių erdvinį intelektą, apie jų gebėjimą plaukti. Ar jis gerėja, jūs kaip trenerė, ar jūs pastebite, kad daugiau lietuvių moka plaukti, ar vis dėlto tokios tendencijos nėra? Taip, šiuo metu tikrai visi stengiamės, kad kuo daugiau vaikų išmoktų plaukti. Dauguma žmonių pradėjo daugiau keliauti. Nuvykę į keliones, jie pamato, nemoku plaukti, nesaugiai jaučiuosi vandenį, nejaučiu tokio malonumo vandenyje. Ir po kelionių kreipiasi tiek į mus, tiek į kitus ir mokinasi plaukti. Labai džiugu, kad tas yra. Ko trūksta? Trūksta informacijos. Bendros tokios informacijos, ką mes galime parodinti, paviešinti mokyklose, televizija ir dar kažkas, ką mes atrodo visi kaip ir žinome, bet labai dažnai pamirštame. Supratau, tai ačiū Jums už pokalbį, o mes mūsų laidoje trumpą pertrauką, po kurios grįšime ir apžvelgsime skaitomiausias portalo Lrytas LT naujienas. Likite su mumis.
Tęsėme laidą Lrytas tiesiogiai ir keliamės prie skaitomiausių portalo Lrytas LT publikacijų apžvalgos. Kolegė Karolina Konopko rašo, kad pirmadienį prokurorai atskleidė naujų detalių apie mislingą 22 metų manekenės Dovilės Didžiūnaitytės žūtį. Per spaudos konferenciją pranešta, kad nužudimo versija atmesta, tačiau neatsirado naujas įtariamasis, kuriam pareikšti įtarimai išžaginimu. Spaudos konferencijos metu Klaipėdos apygardos prokuratūros vyriausiojo prokuroro pavaduotojas Aurelijus Stanislovaitis teigė, kad prokurorai nebeįtarė, jog manekenė buvo privesta prie savižudybės. Vienu iš prokurorų iki teisminio tyrimo metu buvo norėta nušalinti dėl tariamų pažeidimų, tačiau tai neįvyko. Nutrauktas ir tyrimas dėl prekybo žmonėmis, taip pat dėl poveikio įvykdyti savižudybę. Kolega Arūnas Karaliūnas rašo, kad tokie prokurorų sprendimai nustebino Didžiūnaitytės advokatą Gintarą Černiauską. Byloje surinkti duomenys leidžia manyti, kad abiems įtariamiesiems turėtų išlikti kaltinimai dėl nužudimo ir prekybo žmonėmis, įsitikinęs advokatas Černiauskas. Pasak jo, prokuroras šiuo atveju perima teismo funkcijas ir elgiasi neteisingai. Černiauskas mano, kad Milteniui turėjo būti gerokai anksčiau pareikšti įtarimai, kad jis galėtų aktyviai gintis. Iš pradžių jaunuolis buvo apklausiamas kaip liudininkas. Tokia praktika yra įdinga, tokios grubios klaidos yra nedovanotinos. Daug padaryta, kad būtų surinkta kuo mažiau įrodymų, stebėjosi teisininkas. Visas šias publikacijas galite skaityti portalą Lrytas LT kriminalų skiltyje. Kitas kolega Vygandas Trainys rašo, kad Kauno apylinkės teismas pirmadienį atvertė plato atgarsį sukėlusios avarijos, kurios metu Šančių rajone žuvo pėsčiųjų perėjoje partrenktas 16-metis puslapius. Naujienų portalui Lrytas LT pavyko sužinoti naujas šios kraupios nelaimės tyrimo detales. Vaikina mirtinai sužalojusi Audi Q5 30-metė vairuotoja Aida Statkevičiūtė per apklausas iki teisminio tyrimo metu savo kaltės nepripažino ir viršijo leistiną greitį. Pasak tyrėjų, Statkevičiūtė važiavo ne mažesniu nei 56 ir ne didesniu nei 68 km per valandą greičiu, tuo tarpu leistinas maksimalus greitis nelaimės vietoje 50 km per valandą. Juozapavičiaus prospekte, artėdama prie nereguliuojamos pėsčiųjų perėjos antrą juostą, ji nesulėtino greičio, nesustojo prieš kelio ženklą pėsčiųjų perėją ir nepraleido pėsčiojo. Daugybinius sužalojimus patyręs nepilnametis po 8 valandų užgeso Kauno klinikose. Daugiau apie tai skaitykite portalo Lrytas LT kriminalų skiltyje. Agentūra BNS skelbė, kad nekilnojamojo turto plėtros bendrovė Haner daugiabutyje sostinės Jeruzalės mikrorajone turi neatlygintinai ištaisyti broką, kurį gyventojai vertino beveik 107 tūkstančiais eurų. Taip nusprendė Vilniaus apygardos teismas iš dalies tenkinęs būtų savininkų ieškinį. Teismas, išanalizavęs įrodymus ir paskirtos ekspertizės paaiškinimus, konstatavo, jog jų pakanka išvadai, jog pastatai ir butuose yra defektų. Plėtotoja nepaneigė parduotų daiktų netinkamos kokybės bei neįrodė, kad defektai galėjo atsirasti dėl netinkamo turto eksploatavimo, rašoma teismo nutartyje. Daugiau apie tai skaitykite portalo Lrytas LT būsto skiltyje. Kolega Vygandas Trainys dar rašo, kad praėjusį savaitgalį iškilo paminklas garsiam Kauno keturkojui Senbernarei bitei. Gyvūnas buvo puikiai žinomas Žaliakalnio ir aplinkinių rajonų gyventojams. Zanavykų gatvėje prie Žaliakalnio turgavietės atidengtas skulptūras sveria 120 kg, o jo kaina sudarė 25 tūkstančiai eurų. Montavimo darbai buvo baigti penktadienio vakarą, o šeštadienio rytą praeiviai išvydo bronzinį kūrinį. Tai didžiausias ir ko gero brangiausias Lietuvoje pastatytas šuns paminklas. Skulptoriaus Luko Šiupšinsko kūrinys natūralaus Senbernarės dydžio, maždaug metro aukščio. Bitė buvo itin dažnas svečias Žaliakalnio turgavietėje, lankydavosi ten viena ir su netoliese gyvenančių šeimininku. Todėl vieta skulptūrai ten ir parinkta. Daugiau apie tai skaitykite portalo Lrytas aktualijų skiltyje. O dabar kelkimės prie reporterio anonso. Kolegos iš Lietuvos ryto žinių naujienų tarnybos taip pat paruošė reportažą apie Dovilės Didžiūnaitytės bylą. Mergina buvo mušta, svaiginta narkotikais ir žaginta, bet nužudomio versija atmetama.
Taip pat matysime reportažą apie žvejybą. Pasaulyje sparčiai populiarėja naujas hobis – žvejyba magnetais. Vieni taip valo gamtą, kiti tikisi sužvejoti vertingų daiktų. Apie karščius pasakos kiti kolegos, per rekordinius karščius be vandens likę kauniečiai surengė protestą. Miesto valdžios reikalavimas spręsti vandens tiekimo problemą. Taip pat matysime sporto reportažą apie Luką Lekavičių, kuris grįžta į Kauno Žalgirį. Su žaidėjų sutartis sudaryta metams, su galimybė ją pratesti dar vienam sezonui. O šiandien su jumis jau atsisveikinu, laida L rytas tiesiogiai darbo dienomis 15 valandą. Mūsų įrašus taip pat galite matyti portale L rytas TV ir mūsų Facebook paskyroje. Šiandien laidą vedžiau aš, Liucija Lenkauskaitė. Iki!